Sveiki, gerbiami žiūrovai, su jumis laida Aktualioji istorija ir aš Tomas Baranauskas. Šiandien pas mūsų svečiuose vėl Darius Alekna. Sveiki. Sveiki. Na ir praėjusiu kartu su jau kalbėjom apie Ptolemajo žemėlapį, sudarytam antram amžiuje, kuriame pirmą kartą pavaizduota Baltijos jūros pakrantė, Vysla ir palijos gyvenančios gentis. Paminėti pirmą kartą suduviai arba sudinai pagal Ptolemajo ir galindai. Šitą apie visą tai Darius jau rašė prieš 2 metus, išėjusiam lituanistikos antram numerį, 2020 metų antram numerį, ir mes tuos duomenis aptarėme praėjusiu laidoje, o štai dabar išėjo naujausias darbas apie pavyslio gentis pagal Ptolemajo, bet čia didesnė intriga, kurią mes užsiminėm praėjusiu laidoje, bet palikome ateičiai, kol šiais straipsis, ir štai dabar išėjo Ptolemajo geografijos tyrimai. Kas negyveno, gyveno dešiniajame Vyslos krante. Tai čia bandai tiesiog kvestionuoti kai kurios Ptolemajo duomenis ir jį taisyti. Ar tai korektiška po 2 beveik tūkstančių metų kažką keisti, tarsi mes žinotume daugiau. Jeigu mes iš visgi žinom daugiau, tai kaip mes galim žinot daugiau? Kas ten gyvena prie tos Vyslos? Mes gal žinome daugiau, nes po to, kai Ptolemajas parašė savo reikalą, na, tai žemėlapius reikėtų atsargiai kalbėti. Ar pats Ptolemajas buvo sudaręs žemėlapį, ar nebuvo jo sudaręs. Mokslininkai ginčiasi, nesutarė. Ir yra gana radikalių nuomonių nuo to, kad vieni sako taip, Ptolemajas jau sudarė žemėlapį, mes turime jo išlikusią tradiciją perduotą iki mūsų, o kiti sako nieko panašaus. Žemėlapiai, kuriuos mes turime, buvo sudaryti 13 amžiuje ir pagal Ptolemajo tekstą. Taip, nu, štai yra tipiškas žemėlapis sudarytas Eugenijus Jovaišas pagal Ptolemajo tekstą, grinai. Ir pagal jį galima labai lengvai rekonstruoti beveik viską, kas ten vaizduojama bet kuriuose žemėlapiuose. Tai štai, Eugenijus Jovaišas ir jo padėjėjai elgėsi taip, kaip prašė Ptolemajas. Nes Ptolemajas savo veikalą rašė kaip instrukciją, kaip sudaryti žemėlapius. Su koordinatėmis. Taip, su koordinatėmis, su teorinė dalimi pirma knyga, aiškinti, yra sferinis žemėlapis ir taip toliau. Na, o duomenis, kurios fiksavo Ptolemajas antro amžiaus vidurys, antra pusė, apie patį Ptolemają labai mažai yra žinoma. Nors jis daug parašė ir labai svarbių veikalų, bet apie patį autorių tik tai keletas nedidelių užuomenų tai yra. Štai, na, nuo to laiko, antikos laikais, duomenų daugėjo. Ir iš vėlesni duomenis leidžia mums tikrinti ir koreguoti, svarstyti ir ne tik vėlesni, bet ir ankstesni turime šiokių tokių žinių ir iki Ptolemajo turėjome mes ir, sakysim, Tacitą, kuris apie mūsų pakraščius šiek tiek kalba, turėjome Plinijų vyresnįjį, kuris savo gamtos istorijoje irgi yra didelė dalis skirta geografija, irgi kalba apie šitas panašias vietas. Taip kad Ptolemajas nėra vienas ir vienintelis šaltinis. Tai štai žiūrėdami
kažką apie tas vietas, kurias mes nagrinėjame, Vyslą, ne, Vyslos pakrantės, Germanijos rytinis pakraštys, ką apie tai kalba Plinijus, ką apie tai kalba Tacitas ir ką apie tai kalba Ptolemajas, na, galime svarstyti, ar čia viskas sutampa, ar nesutampa, jeigu nesutampa, tai kodėl, kaip galima tokius nesutapimus paaiškinti. Aš taigi, tai va, čia yra schema, jau matyta, ką Ptolemajas vaizduoja palei Vyslą, tai štai yra Venedai, Gitonai, Finai, Sulanai, Frugandijonai, Avarinai. Šitokios gentys įsidėsta. Ir kaip galime suprasti, šitos straipsnius iš karto išbėgo už akių, jų čia neturėtų būti. Neturėtų būti. Tai kodėl? Kaip mes galim žinoti, kad nei... Na, Venedai turėtų būti, tiesiog nuo Gitono pradeda neturėtų būti. Taip, tai... Na, čia yra keletas argumentų. Gitonai, Finai, Frugandijonai arba Burgundijonai, Avarinai, jie dėl kai kurių iš jų jau pats Ptolemajas nėra tikras, nes sakysime, Gitonus, šiek tiek kita forma, Finus ir galbūt Sulonus, kuriuose šie mini, galime rasti kitoje vietoje paminėtus gyvenant Skandijos saloje. Skandijos. Taip, tai yra Skandinavija, na, buvo ilgai manoma, kad Skandinavija nėra pusiasalis, o yra tiesiog sala. Čia tai 9 amžiaus buvo taip manoma, kad tai yra sala. Na štai, turime du sąrašus, kurie vienas yra prie Vyslos, o kitas yra Skandinavijoje. Na ir sakysim, kiti duomenys, kartais vėlesni, kartais Tacito, sakysim, leidžia įtarti, kad bent jau Gitonai būtent Gotai ir Finai yra Skandinavijoje. Ir Ptolemajas mini Sulonus, bet tai niekur daugiau tokia nėra minima tauta. Ir visai yra protingai pasiūlyta, jau seniai pasiūlyta 19 amžiuje skaityti ne Sulonai, o Svijonai. O Svijonus labai aiškiai mini Tacitas, irgi juos kurdina Skandinavijoje. Štai turime tris iš eilės išvardintas tautas, kurios yra vienų šaltinių duomenimis visai gerai nesunkiai kurdinamos Skandinavijoje, o štai čia prie Vyslos, jie kažkodėl yra išvardinti, tai na, galbūt tai yra... Žodžiu, jeigu žiūrėsim, čia va, yra pacituota, aš jūsų straipsnio tą citatą pateiksiu, visok, kad Skandija, vakarinėje jos pusėje gyvena Haidėinai, rytinėje Favonai ir Firaisi, šiaurinėje Finai, pietinėje Gutai ir Daukionai, vidurėje Levonai. Žodžiu, mes turim čia Finai ir Gutai, kad iš to, taip, kas, taip, tačiau, kas taip, mums taip, yra aktualu. Taip. Ir ištarsime dar Svijonai, kurio tapatiname su Sulonais. Taip. Žodžiu, čia nėra tokia visiška atitikmuo tam, tam sąrašui, kuris čia vardėmas. Du iš trijų. Du iš trijų gana turim. Du iš trijų, ar trečias pastatysite. Taip. Taip. Gutai, tai irgi, taip sakykime, ir Gitonai, Gutonai, galbūt, kas galima skaityti,
Na, irgi čia atskira istorija dėl pavadinimo. Turime Tacito, na, ne tik Tacito, turime anksčiau. Turime Plinijos Gotonus ir Tacito taip pat Gotonus. Turime Gitonus ar Gutonus su Ypsilion, galima sakyti Gutonus. Čia štai minimus Ptolemajo Vyslos žemupyje. Ir turime Gutus, kurie gyvena Skandinavijoje. Iš vėlesnių šiek tiek šaltinių, bet tam yra daug pietinėje, pietinėje Skandinavijoje. Šiaurinėje Finai, pietinėje Gutai, va taip ir išsidėsite. Taip. Na, aišku, ta šiaurinė neturėtume įsivaizduoti visą Skandinavijos pusiasalį. Nes labai didelis yra. Taip, nu, pagal Ptolemėją, tai tokia, sakykime, pagal jo koordinatės, ta Skandijos sala tokia mažytė išėjo. Taip. Net neaišku, kur čia galėtų tiek daug genčių tilpti, bet matyti jo duomenis nebuvo tikslus. Tai dėl Skandijos salos yra gana aišku, tai yra koordinatės geografinė, padėtis geografinė, visiškai atitinka dabartinę Gotlando salą. Bet gyventojai, tautos, ir ne tik Ptolemajo, bet ir kitų autorių, kur yra minimas, yra iš Skandinavijos. Dabartinė Švedijos, Norvegijos. Žodžiu, jis žino apie Skandinaviją, bet koordinatės ima iš Gotlando salos. Taip. Taigi, tai mes iš antiko šaltinių, vienai žinom, tris tos Gitonai, Finai, Sulonai, pataisius truputį, į Sulonus, į Svijonus, turim Skandinaviją. Taip. Toliau eina Frugidijonai. Taip, Frugidijonai ir Avarinai. Tai irgi tokia forma, kaip jie yra užrašyti Ptolemajo, tai yra vieninteliai paminėjimai. Ir šiaip paprastai visi tyrėjai ir paleografiškai, tai yra žiūrint rankraščių klaidų tradicijos, sakykime taip, kokias klaidas daro perrašinėtojai ir užrašinėtojai, tai visai akivaizdu čia netgi be kokių nors didelių svarstymų, kad šitie Frugudijonai yra Burgudijonai, kuriuos mini Plinijus, o Avarinai yra tiesiog Varinai be A, kuriuos taip pat mini ir Plinijus, ir Tacitas. Tai yra kita grupė. Ir jie, jeigu visai yra minimi, visi jie kartu yra minimi greta Gotono. Ir Plinijus juos taip mini. Na, Tacitas nežino ir nekalba apie Burgudijonus, bet pažįsta Varinus. Štai. Ir štai Burgudijonai ir Gotonai ir Varinai, jie irgi yra minimi greta, jeigu sakysim, žiūrėsime Plinijaus vyresnėje. Tacitas juos minė du iš trijų, Varinus ir Gotonus. Na, ir jie, ir Tacito, ir Plinijaus irgi minimi
apytikriai toje pačioje vietoje iš visko galima suprasti, iš greta esančių tautų aprašymų ir kaip yra dėliojama, tai panašu, kad tai yra Oderio vidurupio ir žemupio gyventojai. Taip, ir kodėl jie yra arti Gotonų, ar čia tie patys, kurie gyvena Skandinavijoje? Ne, kiti. Skandinavijoje Gutai gyvena, o čia gyvena Gotonai. Tai yra žemynė, Oderio žemupyje. Tai ką turi galvoti Ptolemėjas, sakydamas Gitonai? Ar tos Skandinavijos Gutus, ar... Aš manau, kad jisai turi omeny vis dėlto Oderio žemupio Gutonus, Gutus, tai yra Gotonus, ar ne, čia gana tvarkinga kaita kalbotyros požiūrių, toks variavimas. Tai mano mintis yra tokia, kad kaip jie atsidūrė prie Vyslos. Kodėl jie atsidūrė visi prie Vyslos? Prie Vyslos jie atsidūrė todėl, ar už Vyslos, sakykime, taip, jeigu žiūrėsime iš Germanijos pusės, ne, iš vakarinės pusės, jau jie atsidūrė dešiniajame Vyslos krante. Kodėl jie čia atsidūrė? Atsidūrė štai kodėl. Vieni šaltiniai, kuriuos žino matyt mūsų Ptolemajas ir kuriuos žino Plinijus, tai ankstesnis autorius ir Tacitas kartu, jie kalba štai apie ką. Jie kalba apie patį rytinį Germanijos pakraštį. Rytinis Germanijos pakraštys, Germanija jau seniai, jau nuo pirmo amžiaus pradžios po Kristaus, nuo pačių pirmųjų Vyslos paminėjimų, Vysla pirmą kartą paminima kaip riba, kaip rytinė Germanijos riba. Plinijus, kuris rašo pirmo amžiaus pabaigoje, jis nemini Vyslos, kad tai būtų. Ir Tacitas taip pat nemini Vyslos kaip Germanijos rytinio pakraščio. Bet Plinijus sako, štai yra tokia jo viena vieta, kuris suvardyje visas tautas Germanijos, pačiuose Germanijos rytuose gyvena Gotonai, gyvena Varinai, gyvena Burgundijonai, štai yra sąrašas. Na, pačiuose rytuose, kažkur netoli Vyslos, bet iš vakarinės pusės. Iš vakarinės. Iš vakarinės pusės. Dabar, ir gal net tam tikrą atstumą, nes jeigu pati Vysla neminima, tai... Mes nežinome, jis neminė, tai kokio atstumo ir tikrai į tą pusę, ar ne. Dabar, kada jau rašo Plinijus, jis turi šitam kraštui daugiau šaltinių. Sakysim, Plinijus rytuose gana smulkiai dėlioja tautas, Germanijos rytuose. Sakysim, jis kalba apie burguntus, ne apie burgunijonus, apie įvairias kitas tautas. Matyt, kad jisai turi daug medžiagos, bet jis taip pat turi ir tą šaltinę, galbūt tiesiai ir Plinijo su Tacitu, ar jų šaltinį bendrą, kuriame yra ir štai šitos kelios tautos, kurios turi gyventi rytuose, Germanijos rytuose.
Tai man atrodo, kad Plinijus pirmiausiai sudėliojo tą savo iš kitų mums nežinomą šaltinį, kuris yra gana smulkiai aprašo ten tas tautas. Ir jam liko dar vienas šaltinis. Tai yra Plinijus ir Tacito, na, sakykime, sąlyginai, Plinijus ir Tacito linija. Ar jis tiesiai naudojo, ar jūti šaltinė, tai buvo trumpas sąrašas. Ir jam reikėjo suderinti, jis nutarė, kad reikia nugaila dabar jis ir apie tai žiūrė, ir apie tai. Ir štai tą antrą sąrašą, Plinijaus sąrašą, na, kadangi pirmasis ėjo gana tvarkingai iki pat Vyslos, jis perkelė į kitą Vyslos pusę. Žodžiu, Ptolemajas, tai kas pas Plinijų pavaizduota kaip rytinis Germanijos pakraštys, išstūmė į Vyslos kitą pusę. Taip, tokia mano. Nors realiai Plinijus, matyt, turėjo galvoje tai, kas buvo vakariniai pusė ir gan labiau į vakarus tam tikros stumų nuo Vyslos. Taip. Nu, yra upė ir yra tautos. Ką turėjo, sakysim, mūsų Ptolemajas. Išdėstęs pirmą sąrašą. Pagal pirmąjį sąrašą, kurį mes žinome tik iš Plinijaus, ten jis kalba apie, sakysim, Svebo upę, kuri yra Oderis. Kalba apie įvairias tautas, kurios gyvena vienoje kitoje Svebo pusėje, tarp Svebo ir Vyslos, ten daug yra visko. Tai štai. Na ir panašu, kad antrajam sąrašas irgi turi minti, kad štai yra upė ir yra tautos. Burgundijonai, Varinai, Gotonai. Nu, tai kodėl jį neperkelus ten toliau. Dar viena ten yra upė, Vysla gal. Galė ten gyvena. Taip, o kaip tada čia atsiranda tie Skandinavijos gyventojai čia? Finai ir vėlgi Gitonai. Arba gutai šitie. Iš viso, čia santykis tarp tų gutonų ir gutų, čia koks yra? Na, neaiškus santykis yra. Ir vienus ir kitus mes žinome ne tik iš Ptolemajo, bet ir iš kitų šaltinių. Na, apie gutus daugiau jau sužinome iš vėliau. Štai. Ir yra svarstoma, ar tai viena tauta, ar tai yra skirtingos tautos, ar čia yra kokia nors migracija. Jeigu migracija, tai iš kur į kur. Na, vėliau visi labai pamėgs Jordano teorija, kad štai viskas iš Skandinavijos ir šiandien daug kas taip norėtų manyti, kad štai visi čia atsikėlė iš Skandinavijos, ten visos tautos ten užgimė, germanų tautos ten toliau keliavo. Ir tautų krausimas laikotarpis prasidėjo. Na, bet o kodėl netvirkščiai? Šiaip taip paprastai į salas keliasi kas nors ir taip toliau. Nėra jokių mums aiškių duomenų, kurie mes žiūrim kaip ir objektyviai, kur jie galėjo būti, o Ptolemajo vaizdinyje. Tai aš manau, kad Ptolemajas manė, kad tai yra, jis daug nesigilino. Aš manau, kad jis sutapatino gutus ir gutonus Tacito, ne gutonus. Tokia hibridinė forma netgi kalbinių požiūrių išeina.
nes kas jam leido sutapatinti, sakysim, šitą visą liniją. Jam leido matytis kažką tokio turėjo, na, mes Tacito turime. Kada Tacitas, sakysim, vardina tautas, ar ne, sakiau, jis neminė Burgundijonų, bet jis minė Gotonus, jis minė Avarinus, ir toje pačioje eilėje jis toliau minė Svijonus, iš eilės pasakodamas. Paskui kažkodėl persikelia, kaip ir Svijonai, tai jau yra Skandinavijoje, ne, Svijonai. Paskui jis kažkodėl persikelia per Baltijos jūrą ir pradeda kalbėti apie aišius, toksai intarpas didelis apie aišius. Čia atskira kalba, matyt, kažkaip jis gavo naujų duomenų ir įtraukė savo sąžą. Paskui jis kalba apie finus. Tai Tacitas čia. Tacitas, jo. Vienoje eilėje yra tos pačios tautos, kurios prasideda, tarkime, su Oderiu ir eina tiesiai gražiai į šiaurę. Į Skandinaviją. Į Skandinaviją, jo. Tai Ptolemajui Tacitas buvo žinomas. Ptolemajui Tacitas buvo žinomas. Ir net jo analai jam buvo žinomi, tokia labai įdomi istorija. Vienus Tacito žodžius mano, kad yra miesto pavadinimas. Pasaka ir duoda geografinį tašką tam miestui. Ptolemajus kartais tos taškus truputį sukurdavo koordinatės. Niekas dorai nežino, kaip su tom koordinatėm yra. Jis turėjo keletą tvirtų taškų, aiškių taškų, ir nuo jūsų skaičiavo į vieną, į kitą pusę. Bet kas jam leido tos skaičiavimus daryti, ar kelionių aprašymai, ar kokia žvalgybinė informacija. Jeigu kelionio prašymai, kaip tie kelionio prašymai, jūra vienaip, sausuma kitaip. Čia, žodžiu, yra didelė mislė, kaip čia viskas jam išėjo. Taigi, tai žodžiu, vadinasi, išeina, kad Ptolemajas, kompiliuodamas šaltinius, jis paėmė eilę tam tikrą genčių, kurios nuo žemyninės Germanijos nusitėsi iki Skandinavijos ir ją perkelia į rytinį Vyslos krantą, dėl to, kad vakariniam krantui jis turi kitą šaltinį, kuris daugiau visko sumė. Ir mes čia gaunam tokią eilę fiktyviai šitam krante gyvenusių genčių, germaniškų, taip, sakyčiau. Nes burgundijonai, burgundai. Burgundai, taip, paskui jau žinomi burgundai. Ir taip pat jie vadinami gotai. Čia yra didelė istorija su gotais, nes... Taip, su gotais yra sudėtinga didelė istorija. Nes Jordanas čia pradėjo nuo čia pasakojimą apie gotus. Taip. Ilgą pasakojimą apie gotus. Jis prieš akis irgi turėjo Ptolemajų žemėlapį. Taip. Ir jo tuos gitonus sutapatino matyti su gotais. Taip. Ir nuo čia prasideda didžiulė istorija, bet faktiškai mažai kas abejojo per kelis šimtmečius, čia net mokslinės istoriografijos, kad gotai tikrai gyveno Vyslo žemupyje. Taip. O tai buvo, kur jie gyveno? Jie gyveno Oderio žemupyje, netgi ne prie pat jūros. Nes prie pat jūros, Tacitas sako, Gotonai, bet arčiau jūros gyvena Rugijai ir Lemovijai. Taip kad netgi Gotai negyveno prie pat jūros, o kažkur netoli, bet... Žodžiu, kaip čia pasakius, būtų kažkur tai Berlyno maždaug kraštas toks, plačiaja prasme. Nu, ne.
Ne, gal arčiau jūros. Taip, bet vis tiek, tas kampas, sakykime, kur rytinė Vokietija ir jo šiaurinė dalis. Taip, jeigu taip labai apibendrintai pasakyti. Taip. Nu, kur yra Oderis, ar ne? Tai jis taip dabar Šecinas, ar ne, įteka Oderis, Svinabūdė. Tai kažkur Oderio žemupė aukščiau, ten kažkur dabar ties, na jo, gal teisingai apie kažkur Lenkijos, Vokietijos sieną, kažkur ten. Apie Lenkijos, Vokietijos sieną ir netoli Baltijos jūros. Taip. Tai ir, o čia būtent tie gotai, kurie pagarsėjo tautų kraustymosi laikotarpį ir ten, kažkai nuo jų ten jis prasidėjo tarsi. Čia dar kita istorija. Dar kita istorija. Koks ryšys tarp šitų gotonų, ar ne, Tacito gotonų, kuriuos matome čia. Ir Ptolemajo, vadinasi, gitonų, kurie ten Tacito vėl išvesti. Ir tų, kurie pradeda žygį jau ketvirtame amžiuje, ar ne, persikeldami per Dunojų, ar ne, ir prieš tai žinoma, kad jie gyvena, na, dabartinės Ukrainos juodosios jūros, šiaurinės juodosios jūros pakrantėse. Pakrantėse, ar miškų juostoje, toliau nuo jūros. Ten ir tokie tie gotai yra, ar ne, ten Dniepro žemupys ir panašiai. Nėra aišku. Istorija gerai prasideda bet nuo... Bet jie germanai. Ten yra germanai. O germanai, kad atėjo iš nu, dabartinės maždaug Vokietijos teritorijos, ten iš Vokietijos Lenkijos pasienio dabartinė teritorijos, tai yra kaip ir logiška. Na. Nu, nežinau, bent jau ne taip viskas paprasta. Gal kažkaip jie atėjo, gal jie iš ten atėjo, gal neatėjo. Žodžiu, gali būti ir šiaip pavadinimas sutapimas. Gali būti, na, vėlgi sakysim, pavadinimas, tai perkeltas. Pavadinimais būna sudėtingos istorijos, vien iš pavadinimo spręsti sunku. Galbūt romėnai juos pavadino, jiems pritaikė žinomą pavadinimą, jie per daug. Nesipriešino. Bet tie Tacito gotonai nėra labai žinomas pavadinimas. Nėra, nėra. Reikėtų ką nors vadinti ten. Istoriškai, nu, galima, kodėl ne. Jeigu jūs, sakysim, yra pirmam amžiuje dar čia, ar ne. Nu, ten mes jau esam ketvirtam amžiuje. Paprastai siejama su Černiachovo kultūra. Tie gotai, ar ne, ta Černiachovo kultūra irgi suklesti, taip jau archeologiškai aiškiai matyti, nu, trečiam, ketvirtam amžiui prieš tai ten. Bet kuriuo atveju, jie buvo germanai, jie, nu, germanų Ukrainos teritorijoje, jie nebuvo nei jų protėvinė, nei kas, jie čia atėjo iš kažkur tai daugiau. Vokietijos. Veikiausiai taip. Na gerai, grįžkime tada prie Vyslos. Tai jeigu mes pašalinam šitą eilę nuo Gitono iki Avarino, nežinau kaip ten toliau, ten Ambronai dar visokyti, bet bent jau šitą eilę pašalinam. Na, Avarinai sako mums šitaip, Ptolemajas, kad Vyslos aukštupyje gyvena Avarinai. Tai čia baigėsi. Toliau jis vardina toliau dar į eilę, ne, kitų tautų, bet jau nebesėja su Vysla. Taip, gerai. Tai dabar šitą pašalinus, kas prie tos Vyslos lieka? Na, o prie tos Vyslos lieka antra eilė. Gal Venedai, aišku, pirmiausia, tai kurie prie visai prie jūros. Lieka Venedai, lieka Galindai, lieka Sudinai, lieka Stavanai.
Na, kaip mes čia, sakykime, jeigu žiūrim, jie gal ne visai palyvysla, bet Alanai turi tokį tašką gana nutolus į rytus. Alano kalnas. Žodžiu, jie čia vaizduojami, nu, šito žemėlapio labai sunku spręsti, bet maždaug Ukrainos, Baltarusijos teritorijoje, sakykime taip. Jau kažkur tai toli rytuose. Alanai buvo klajokliai, jie jau gyveno stepių zonoje. Ir automatiškai jų žemės, nu, netgi ne visa Ukraina, o pietų Ukraina. Taip, nes čia labai iškraipyto iš to vieto, čia yra didžiulė ten Azovo jūra pagal Talena, čia kažkokios koordinatės, matyti, ne iš tos sistemos pas jį buvo panaudotos, taip iškreipė vaizdą. Tai ir kažkur netoli jau tos Azovo jūros, nors tikrai matyti pagal Palemajų būtų. Tai, žodžiu, tai truputį tempia mus į rytus tą eilę, nuo pradedant Galindais, baigiant Alanais. Tai tempia truputį į rytus, bet prasideda nuo Vyslos kažkur maždaug, nuo Venedai ir Galindai netoli Vyslos. Ir toliau mes turim mums labiausiai rūpinčius sudinus. Sunku čia pasakyti, kaip yra dėl to Lamo kalno. Aišku, kodėl žemėlapiai. Žemėlapis taip sudarytas, ar ne? Na, šiandien atyrinėtojai nedrįsta identifikuoti Alanų kalnų, su ko nors tapatinti jų, nors duotos koordinatės geografinės, tik tai būtų galima, bet čia viskas gana keblu. Na, o toliau, aišku, visiškai logiška ir manyti, kad ten, kur yra Alanų kalnai, ten gyvena Alanai. Kai sakiau, kaip kadangi yra klajokliai, tai jų gali būti tie Alanų kalnai ir labai toli į rytus. Nemanau, kad reikėtų mums labai žiūrėti į tą tašką. Jo labiau, kad kada Ptolemajas vardina tautas, labai tiksliai. Jisai sako po. Po tais gyvena tie. Tai reiškia, kad kryptis yra pietus šiaurė. Nes na, jis labai... Tai čia yra Ptolemajaus vizija, bet mes žinom, kad tas ir Ptolemajus ne visai orientavosi. Tai mes dabar žiūrim, ką masto Ptolemajas. Kaip jam išeina. Man tai šiuo atveju aš labiau pasitikėčiau tekstu negu žemėlapiu, kurio logika labai aiškia. Jeigu mes turime Alanų kalnus kažkur, ar ne, tai prie jų gyvena Alanai, ir jeigu eilės galia yra išvardinti Alanai, tai mes brėžiam liniją ir jas sudėliojam, ar ne. Bet jeigu mes nematytume šito žemėlapio, žemėlapis yra iš Ptolemajo teksto kylantis. Gerai, bet jeigu mes nematytume, ne, tai mes sakytume, kad po, na, taip labai schematiškai žiūrint, tai eina į pietus. Nes kad jam reikia pasakyti kitas kryptis, jis labai tiksliai pasako. Jis to rūpinasi, kad būtų šitaip. Na, bent jau tos pirmosios trys, ar ne, Venedai, Galindai ir Sudinai, nu, galėtų gyventi vienu kampu remtis į Vyslą. Na taip, nu, patėmėjus Vyslą yra tokia tiesa, einant beveik tiesiai iš šiaurės į pietus, mes žinom, kad Vysla yra truputį kitokia, jį užsuka į rytus ir nu, tiesą sakant, nuo suduvinio, netgi istorinių suduvinio yra taip jau toli. Na taip, ir Galindų nėra toli, ir suduvinio nėra toli, na, apie Stavanus mes
Jo, savanai yra tokia labiau mislinga tauta, nes vienintelis kartą paminėta pas Ptolemajų ir kai kas ten netaisė į slavanus ir greitai greit slavus, bet pagal šitą eilį, man tai pavyzdžiui patenka į brūkšniuotosios keramikos kultūros teritoriją, jeigu ten žiūrim užsidūmį, kas ten toliau. Na, įsidėsti archeologiškai, tai galėtų būti, mes nežinom, kaip vadinosi brūkšniuota keramika palikusios gentis, tai kodėl gi ne. Taip, kodėl gi ne. Na ką, tai čia dar yra, iš tikrųjų apie ką mąstyčia, ne tai, kad visam gyvenimui vieno žmogaus, bet ir kelių tyrinėtojų kartu. Bet štai tie straipsnį, kurios tikrai yra tą pasakyti, aš manau, daugelis žiūrovų gali surasti internete, nes šitas leidinys eina ne tokiu dideliu tiražu, jį galima tiesa užsiprenumeruoti už labai nedidelę kainą, ten 3,5 euro metams, tik už pašto paslaugas, bet jis yra ir internete, ir tą straipsnį galima surasti internete. Taip. Ir čia yra ką pasudijuoti ir yra apie ką pamastyti. Nes tai yra seniausios mūsų gentis, kurios čia paminėtos. Ir taip pat tokie seniausių germaniškų mitų mūsų genčių teritorijoje išsklaidimas. Tai, nes nebuvo, pasirodo, nebuvo peržengę Vyslos, bent jau žemupyje, germanai. Ir nebuvo čia jokių gotų. Ne, nemanau, kad buvo. Tai štai, o kodėl, jeigu kartais neaišku iš to, ką mes dabar kalbėjome, šitame straipsnė išdėstė, galbūt aiškiau. Tai verta pasudijuoti, kaip ir šitą straipsnį, kuris 2022 metų ketvirtame numerė, taip ir ankstesnį straipsnį, taip pat apie Ptolemajo duomenis, kuris atspausdintas lituanistikoje 2020 metų antrame numeryje. Tai šitie straipsniai yra susiję, yra kaip ir vienas kito tiesinys. Tai palinkėdami žiūrovams domėtis, skaityti, šitą laidą baigiame, atsisveikiname, iki kitų susitikimų.